Sveiki, šiandien šienapjūtės pabaigtuvės. Dabar mane žmona nuveš dar prie traktoriaus. Turiu dar kelias dirvikės supresuoti. Na, tai nežinau. Gal bus du rulonai, gal ir nebus. Greičiausia vienas. Nu, gal du maksimum. Ir bus viskas, bereikės susivežti atuolą. Atuolą ten gavos virš 200 rulonų, da patikslinsim traktoriui, kai busim. Ir atvarėm iki penduką. Turiu 201 ruloną, tai gal dar tokį, nu, gal bus dar du rulonai, nes dar presė biški yra. Ir bus viskas šiais metais, tikrai jau daugiau nebebus rulonų.
pabaigiu va šitai tą dirvikį, dar yra 1, 2, 3, 4 pradalės dar čia sukresuoti. Tai dar nuvarysim į vieną, kur yra 2. Na, gal dar vieną ruloną va tai pririnksim. Nu vieną tai tikrai ką pilną pririnksim ruloną, o dėl kito tai jau nežinau. Kiek ten bus, parvešim dar šiukam, jeigu kas. Nėra problemų dėl to. Kėplis praktiškai nu, atlaikė visą sezoną, bet ant galo vis tiek sulūžo. Tai kai grįšim namo, aš jums parodys, kas ten sulūžo. Jau kitam sezonui reikės tvarkyti. Rytoj bandysit išsivalyti sieklą kviečiu ir ant vakarą galbūt nepišiais pasiekti. Nu, bus matyti pagal aplinkybės, kaip mes ten suspėsim susitvarkyti. Nes rodo antradienį lietaus, būtų gerai rytoj pasiekti bent kažkiek. Tėvuk šį vakarą irgi jau pradėjo lėkščio dirbas. Bandysim irgi dabar vien suskutiku, porą kartų išdirbti dirbą ir po to pasiekti. Metras 8, nu išleiskim tą ruloną lauk, nes kitoj dirvikiai greičiausiai irgi kažkur tokia dydžia bus rulonas. O gal nebus ten irgi, nežinau dabar, va. Nu parvešiu namo, jeigu kas supresu, bet nelabai norėčiau vežti. Mažesnis rulonas yra, jaučiu, kad dabar reiks stabdyti, mane nuplėšia plevelės, tai einam sutvarkyti. Jau esu pastebėjęs, jeigu nėra kokį metrą 25, vienoje pusėje nenuplyšti plevelę. Gal būtų nuplyšus, bet abejoju. Gal kažko trūks, kažkas gal negerai, bet kažkokią didžią rulonų nedarau, tai nektalu man ten ir žiūrėt, kas ten negerai. Svarbu, veikia dabar ten viskas normaliai tam presui. Aha, nuplyšo plevelį. Einu, sutvarkysiu. Į paskutinę dirvikę.
vaikystė, gal pasitrauksiu tą mašiną. Žiūri dabar hebras, kas čia vyks dabar per darbą. Lygi dirba, žolės nėra, gali varyti ant 20 kilų per valandą su presu. Paskutinė pradalgė šių metų. Jau nedatoli finišas. Dar žiūrėkite, pririnksim pilną ruloną, dabar ir 90 cm. Gal gerai, aš kad ten išleidau tą virš metrą, tai čia vėl bus gal net pilnas rulonas, gal pažiūrėsim. Jau tuoj bus pabaiga, hebra. Jau tuoj pabaigsim šienapjūtę. Vat ir prabėga dar vieni metai. 2023 sezonas jau prie pat finišo. Tai dar biškį mėgto ir mes tuoj čia. Ir gavus grinai pilnas rulonas toj vietoj. Važiuoju paskutinį šių metų rulonas.
paskutinį rulono. Valiu! Iš tikrųjų, laukiau tos pabaigos. Gerai, iš tikrųjų, pabaigs viską. Liuk. Stresas praktiškai sezoną atidirba be gedimų. Aš ten neskaitau gedimą, ten golis subirėjo arba grandinė, kad ten pakeisto. Kažkokių didelių bėdų neturėjau. Viskas. Dabar tą ruloną galvoj parvešiu ten į kitą pusę padėsiu, kad nereikėtų paskui čia atvažiuoti su traktoriu paimtą ruloną. Gali jums daug streso. Ir judam namo. Paliekam va toj dirvikėj šitai paskutinį ruloną. Galim išimt lauk presę, pasikeliam rinktuvų į viršų. Nu ką, ir judam link namų.
susitikau su presu namo, einam da parodysiu, kas ten atsitiko tam grėbliui, tai kitais metais susitvarkysim. A va, čia tai esu dabar kaip nuleidęs grėblį apačią, tiekiniai va tai pasikabinę orę, tie irgi nenusileidė, o bėda ir va čia. Pamečiau tokį kaištį iškritą. Nu, va čia tas įvirinimsi buvo susvarkė toksai bikaip. Tai dabar, kad turiu kempą, tai pasistengsim biškai geriau čia sutvarkytą vietą, išsipjaut viską ir įdėti naują kaištį. Nes va taip šitai, va čia viskas fiksuojas. Šitai ta plokštelė, va turbūt toj vietoj, kaip ta, kad ir čia užstrigus, tai reikės gražinti atgalanas ir sutvarkyti. Nu ir baigiam šį vakar video ir iki kitų kartų.